Labas, smagu, kad prisijungiai. Jeigu nori praleisti įvadą, įrašo aprašyme rasi laiko nuorodą. Spūstelės ant jos galėsi iš karto pereiti prie afirmacijų. Šis įrašas skirtas tiems, kurie linkę viską atlikti tobulai ir to reikalauja iš kitų. Perfekcionizmas ir kontrolės poreikis dažnai kyla iš vidinio nerimo, noro būti pripažintam ar baimės, kad kažkas nutiks ne taip, kaip tikimasi. Tokie jausmai gali formuotis dėl vaikystės patirčių, aukštų aplinkos lūkesčių arba socialinio spaudimo būti tobulam. Perfekcionistai dažnai siekia kontrolės, nes tai suteikia trumpalaikį saugumo jausmą. Tačiau laikui bėgant šis poreikis gali kelti įtampą, nuovargį ir tiesiog trukdyti mėgautis gyvenimu. Paleisdami kontrolę ir priimdami, kad ne viskas turi būti tobula, galime atrasti vidinę ramybę ir laisvę. Dabar girdėsi afirmacijas, kurios padės tau kurti naują sveikesnį požiūrį į save ir aplinką. Gali jų klausytis ramiai ilsėdamasis ar dirbdamas kasdienius susikaupimo nereikalaujančius nepavojingus darbus. Aš neprivalau būti tobulas, kad jausčiausi vertas ir mylimas. Aš priimu savo netobulumą kaip dalį savo žmogiškumo. Pažanga yra daug svarbesnė už tobulumą. Net jei nepadarau kažko tobulai, vis tiek einu į priekį. Didžiuojuosi savo pastangomis, net jei rezultatas nėra tobulas. Paleidžiu nerealius lūkesčius ir vertinu savo pastangas. Mano vertės neapsprendžia kitų patvirtinimas ar pagyrimai. Leidžiu sau suklysti ir mokytis iš savo klaidų. Klaidos yra mano augimo ir stiprybės ženklas. Renkuosi atlaidumą sau vietoje savęs kritikavimo. Švenčiu mažas pergales ir pripažįstu savo pažangą. Suteikiu sau leidimą mokytis bei augti. Paleidžiu poreikį lyginti save su kitais. Nusipelniau meilės ir priėmimo toks, koks esu. Esu atsparus ir galiu vėl atsitiesti po nesėkmių. Mano emocinė būsena svarbesnė už tobulumą. Nors ir turiu trūkumų, didžiuojuosi tuo, kuo tampu.
Aš paleidžiu kontrolę ir pasitikiu gyvenimo eiga. Suprantu, kad yra dalykų, kurių negaliu suvaldyti, ir tai yra normalu. Aš esu vertingas nepriklausomai nuo mano pasiekimų. Mano vertė kyla iš to, kas aš esu, o ne to, ką padarau. Aš priimu kitus tokius, kokie jie yra ir suprantu, kad negaliu jų pakeisti. Kai atsisakau kontrolės, jaučiu laisvę bei lengvumą santykiuose. Aš priimu chaosą ir netikėtumus kaip natūralią gyvenimo dalį. Nepaisant aplinkybių, esu ramus ir tvirtas. Man nereikia visko valdyti, kad jausčiausi saugus. Saugi vieta yra mano viduje, o ne išoriniuose dalykuose. Gyvenimas teka natūraliai ir aš priimu tą tėkmę. Aš gerbiu savo ribas ir leidžiu savo atsipalaiduoti. Poilsis ir paleidimas yra svarbus mano gerovei. Paleidžiu nesėkmės baimę ir priimu galimybę augti. Aš pasitikiu kitų gebėjimu atlikti darbą taip, kaip jie gali. Esu pakankamas toks, koks šiuo metu esu. Aš išlaisvinu save nuo nereikalingų lūkesčių. Laisvė ateina tada, kai aš leidžiu savo būti savimi. Leidžiu savo ilsėtis ir atstatyti jėgas be kaltės jausmo. Esu vertas atjautos sau ir gerumo.
Paleidžiu poreikį viską kontroliuoti ir užleidžiu vietą spontaniškumui. Priimu neužtikrintumo jausmą ir matau tai kaip galimybę augti. Renkuosi sutelkti dėmesį į pozityvius pokyčius bei pasiekimus. Aš nusipelniau laimės ir pilnatvės, nepaisant tobulumo. Nustoju vaikytis tobulumo ir priimu savo bei kitų žmogiškumą. Mano klaidos manęs neapsprendžia ir nesumenkina mano vertės. Tiek, kiek darau, jau yra pakankama. Esu vertas, esu vertingas, esu svarbus, toks, koks esu.